Sveiki, šiandien mes esame bare Kablys ir šiandien diskutuosime apie naktinę ekonomiką. Su mumis šiandien yra kandidatas į merus Vilniaus vicemeras Valdas Benkunskas bei pirmasis Vilniaus naktinis meras Mark Harold Adams. Taigi, Valdai, kas vis dėlto yra naktinė ekonomika? Mes visi gal įsivaizduojame šiek tiek barus, klubus, o vėliau šeštą ryte mes einame į McDonald'ą, bet gal tai yra platesnė sąvoka? Taip, sveiki visi, ačiū, kad susirinkote čia, ačiū, kad žiūrite mūsų transliaciją ir kaip jau Paulina paklausė, iš tikrųjų kalbėsim šiandien apie naktinę ekonomiką. Ir pats terminas naktinė ekonomika labai dažnai ir labai nepilnytai yra suprantama tik apie tas konkrečias kelias pasilinksminimo vietas, tai yra naktiniai klubai arba barai. Iš esmės, jeigu mes kalbam apie miesto naktinę ekonomiką, mes turim turėti daug platesnį kontekstą. Naktinė ekonomika apima visas rytis veikiančias nuo vakaro iki ryto. Pradedant gatvių apšvietimu, baigiant viešuoju transportu arba pradedant visuomenės sveikatos problemomis ir baigiant aplinkosaugos arba architektūros klausimais. Taigi, miesto gyvenime naktinė ekonomika tikrai užima didelę ir svarbią reikšmę. Ir iš tikrųjų kompleksiškai, strategiškai ir nuosekliai sudėliota naktinė ekonomika, kaip miesto politikos dalis, gali duoti labai didelę ir teigiamą įtaką paties miesto vystymuisi. Ir aš tiesą sakant, nežinau, kodėl iki šiol, politikai, miesto merai, kiek jų buvo per 30 metų, vengdavo kompleksiškai pasižiūrėti į naktinės ekonomikos perspektyvas, dažniausiai patys būdami įvelti į naktinės ekonomikos tam tikras problemas. Tai visada bėgti paskui problemas yra daug sudėtingiau. Dėl to šios dienos mūsų pokalbio ir programos pristatymo tikslas yra iš tikrųjų kompleksiškai įvardinti, kaip mes suprantame naktinę ekonomiką, kokias mes matome problemas, kokias matome perspektyvas ir kaip per ateinančių 4 metų Vilniaus gyvenimo ciklą mes ruošiamės jį spręsti. Tai bendrai kalbant, naktinė ekonomika yra mūsų kasdien juntamos ir gyvenamos dieninės ekonomikos variklis. Tai yra susijusios temos ir iš esmės viena be kitos funkcionuoti negali. O tinkamai sudėliota naktinė ekonomika gali padėti turėti mūsų bendrą miesto ekonomiką visai kitam lygmenyje. Markai, kreipiuosi į tave, vis dėlto Valdo susiminė, kad Vilnius neskyrė pakankamai dėmesio naktinį ekonomikai. Ar tu tam pritartum ir gal matytum, su kokiomis problemomis susiduria kultūros įstaigos? Ja, čia geras klausimas, nes aš noriu kalbėti apie Vilnių pasaulio kontekste. Tai situacija čia ir labai gerai yra. Mes buvom vienas iš pirmųjų miestų, kuri pradėjo apskritai kalbėti apie šį reikalą, kai aš buvau tarybos narys. Ir gal mes dešimtas miestas pasaulyje, kuris pradėjo rimtai žiūrėti į tuos dalykus. Ir čia yra nauja sfera, aš nemanau, kad prieš 30 metų niekas nekalbėjo, net ir Amsterdame nekalbėjo apie tai. Tai čia yra pakankamai nauja sfera ir dėl to man labai gerai atrodo, kad Valdas supranta apie ką mes kalbam ir mato potencialą ir mes galim turėti rimtą diskusiją apie naktinę ekonomiką ir tai nebe bajeris ir nebe tik apie pasilinksminimo vietas ar kitas dalykas. Tai yra labai rimta ekonomikos dalis ir puikiai sako Valdas, be naktinės ekonomikos dieninės ekonomikos būtų mažesnis. Tai mes norim, kad miestas augtų tvariai ir stabiliai. Bet aš tik noriu pasitikslinti, ar mes savo potencialą jau išnaudojame naktinės ekonomikas kaip pats miestas, kaip Vilnius? Ar vis dėl mes dar turim kokių nors problemų su tuo? Aš sakyčiau taip, kad ir buvo periodas, kai miestas sparčiai augė. Prieš 15 metų, kai aš atvykau į Lietuvą, labai mažai vyksta. Dabar daug vyksta ir aš sakyčiau, kad palyginus su kitais miestais mes turėjom pakankamai liberaliai aplinką, žmonės galėtų pridėti savo verslus, atidaryti savo barus, padaryti pasirodymus ir auga tą sieną. Bet tai reiškia, kad dabar mes, aš manau, esam antrame etape, kai dėl miesto augimo mes susidūrim su kitom problemim ir mums reikia dabar galvoti apie reguliavimą šios sferos, o ne tik palikti kaip yra ir nieko nedaryti.
Taip, Valdai, tavo akimis, na, kaip mes dar galim padaryti turiningesnį naktinę ekonomiką? Na, aš manau, kad mes pirmiausiai turime veikti keliamis kryptimis ir viena iš jų yra pasirūpinti esamų kultūros įstaigų išsaugojimu, alternatyvos muzikos jaunų talentų posėlimu. Nepaslaptis, kad augant miestui, pirmiausiai nekilnojamo turto vystytojai žiūri į ką? Žiūri į pelno gražą, pelno dydį. Ir tenais surasti vietos veikloms, kultūriniams erdvėms, kurios iš tikrųjų na, veikia nulinio pelno ribose, ar čia geriausio atveju, dažnai tai veikia kaip socialiniai projektai, kurie jokio pelno neneša. Tai natūralu, kad savaime rinkoje šitie klausimai nėra įsisprendžiami. Tai mano mintis, kad iš esmės mes turime kalbėti apie pagalbą iš miesto pusės, iš valdžios pusės, kad tas vietas, kurios ilgainiui na, generuoja talentus, kurie padeda spręsti socialinio užimtumo, kitas socialinės problemas, miestas savo tokias erdvės turėtų. Tai pirmiausia, kalbam apie išsaugojimą ir puoselėjimą to, ką mes turim sukūrę. Na, šita vieta, kablys, kuris istoriškai buvo geležinkelininkų kultūros rūmai, buvo privatizuoti ir šiandieną, tiksliau jau daugelį metų, dešimtmetį yra puiki alternatyvios muzikos erdvė, kuri turi savo tradicijas, turi savo auditoriją, bet kuri lygiai taip pat susiduria pirmiausiai su tais kasdieniais būtiniais klausimais, problemomis, kurie na, kelia labai rimtus egzistencinius išgyvenimo klausimus. Tai natūralu, kad lengviausia būtų parduoti, nugriauti, pastatyti kažką kitą, bet kur tada visa istorija dedasi, kur dedasi jaunimas, kuris dedasi talentai, kurie galėtų atskleisti ir būti puikiausiai miesto ambasadoriais. Tai čia iš tikrųjų negalim šitų klausimų palikti savieigai ir miesto funkcija turėtų būti padėti. Kryptis yra dvi. Pirmiausiai žiūrėti na, infrastruktūrą ir nekilojimo turtą, kad miestas turėtų iš tikrųjų tokias vietas inventorizuoti ir jas tikrai padėti ir saugoti, galbūt net investuojant viešuosius pinigus ir nuperkant tokius pastatus, juos po to per nuomos konkursus įveiklinant. Ir antras dalykas, aišku, minkštosios priemonės, tai yra kultūros projektai, kuriais tokiom įstaigom, tokiom iniciatyvom miestas galėtų padėti išgyventi ir tuo pačiu kontroliuoti ir tą turinį, kuris yra kuriamas kuriamas tokiose įstaigose ir, ką mes matyt vėliau, šiek tiek irgi aptarsim detaliau, padeda spręsti nuosekliai visą naktinės ekonomikos kultūrą. Na, jūs įvardinat, kad yra problemų ir jas reikia spręsti, bet jūs galit žmonėm pasakyti, su kokiomis būtent problemams susidaro, kaip apčiuopiamomis, na, kokios tai problemos tų kultūrinių vietų? Nu, tai kaip ir Valdis sako, tai ne nešia daug pelno šiais veikla. Jeigu tu turi patalpas ir ten yra 10 stalų ir baras ir tik tai, tai yra pelningiau, nei turėti nu, išimti pusę stalų, pastatyti muzikos sieną, nupirkti įrangą, įdarbinti garsistą, nu, tai kainuoja daug daugiau. Tai natūraliai tai reiškia, kad nėra labai pelningas. Ir dėl to aš manau, kad Londone pavyzdžiui, kai jį pamatė, kad mažėja tokių vietų skaičius, nes niekas nedaro nieko saugoti tų vietų, mažėjo smarkiai ir tuomet mažėjo miesto patrauklumą. Jaunams talentams įmanoma gyventi, kur jį nori pasaulyje. Ir mes turim suprasti, kad Vilnius konkuruoja su Berlinu, su Amsterdamu, su Londonu dėl jaunų talentų. Ir vienas iš svarbiausių dalykų, kai žmogus pasirenka, kur gyvent, jis ne tik pasirenka, kokiame ofise jis nori gyventi. Jis turi gyventi mieste ir naktimis jis turi gyventi. Ir jam reikia ką veikti, jam reikia įvairovės, jam reikia, kad apsidžiaugtų, kad gyvena šitame mieste. Ne? Tai naktinė ekonomika yra didelė dalis to ir miestai, kur laido rinkai spręsti, kas bus mieste, pamatė, kad rinkai nusprendžia, kad nebus muzikos. Ir tada jaunimas nusprendžia, kad gyvens kitur. Tai šitas jau pamatom Londone, Sidnėjuje ir aš nenorėčiau, kad tai atsitiktų ir Vilniuje. Tai mes galim vengti tų problemų, jeigu dabar mes proaktyviai dirbam. Aš gal dar papildysiu, kad labai svarbus dalykas yra prieinamumas. Tai be to, ką Markas sakė, labai svarbu, kad ta naktinio ekonomika nebūtų suprantama labai siaurai. Kad tai yra tik jaunimui skirtos
priemonės, naktimis gyvena tik jaunimai. Ne, aš manau, kad mes galime šnekėti apie tai, kad naktinė ekonomika negali būti ribojama apskritai pagal jokius segmentus. Nei amžiaus, nei, tarkim, lyties, negali jokie faktoriai lemti šitų dalykų. Tai mes turime pavienių iniciatyvų socialiniai politikoje, pavyzdžiui, na, senjorio Avilys, kuris puikiai veikia, kuris turi tam tikras veiklas ir kodėl naktinės ekonomikos žemėlapį esančios įstaigos ar mūsų tinklas negalėtų kartu veikti su naktiniu aviliu ir šitoj, tarkim, erdvėj, kad ir, na, ne trečią nakties, bet dvyliktą nakties galėtų būti koks nors senjorų renginys. Šokiai tie patys, pagal visas gerasias tradicijas. Lygiai taip pat neįgalėjai. Mes turime tikrai tą stigmatizaciją, kad neįgalėsim erdvės yra nepritaikytos, kad renginiai nepritaikyti. Tai inkorporuoti ir įtraukti neįgaliųjų visą segmentą, aišku, pirmiausiai sukuriant tinkamą infrastruktūrą, prieigas, irgi yra mūsų tikslas. Tai taip, kad naktinė ekonomika turi tarnauti visoms sritim. Ir lygiai taip pat naktinės ekonomikos vienas iš svarbiausių dalykų tai yra tas diskriminacijos eliminavimas. Tai čia jau miestas turi dirbti su NVO sektoriumi, prevencinės priemonės, kad iš tikrųjų naktinės ekonomikos visas stigmos, kurios labai dažnai na, yra nesuprantantiems viso reikalo esmės gajos, būtų eliminuotos. Tai mes esam programą iš tikrųjų sutraukę labai aišku dalyką, kad savivaldybė turi veikti su NVO, turi veikti lygių galimybių kontrolierių kontekste, kad iš tikrųjų mes galėtume na, tą socialinį užimtumą nakties laikotarpį turėti daug didesnį. Kadangi užsiminėte apie naktinę avilį, gal Markai šiek tiek paaiškintum žmonėm, kas tai yra iš tiesų? Na, naktinė avilė tai turi ilgą istoriją, nesakysiu visą istoriją, bet idėja iš esmės yra, kad NTAKD nu, parengė strategiją, buvo patvirtinti Seime, kur įrašyta punktas, kad reikia eiti ten, kur žmonės pasilinksminimą ir daryti prevencijos kampanijas ten, kur žmonės yra. Ne tik poliklinikose kabinti plakatus, bet eiti į reivus, į vakarelius ir ten veikti. Irgi kartu su tuo mes stebėjom, kad jeigu vyksta kažkoks gyvas pasirodymas ar kultūrinis renginys, žmonės ateina dėl kultūros, o ne dėl alkoholio pirmiausiai. Ir gal ten yra baras, bet čia jie ateina dėl kultūrinės veiklos. Ir tai mažina alkoholio vartojimą ir mažina problemų dėl viešos tvarkos. Tai idėja naktinio avilio yra, kad vienoje vietoje galėtų veikti pavyzdingas baras, kuris būtų įpareigotas vykdyti prevencijos kampanijas, socialinės kampanijas ir įrengti sieną, kur muzikantai, pradininkai galėtų pasirodyti ir rizikuoti ir išbandyti savo naują medžiagą. Kartu su MVO, kuri savo sritys specialistai, kuri supranta, kaip mažinti žalos dėl narkotikų, tabako, alkoholio, smurto. Tai aš kaip suprantu, mes pačią koncepciją kaip naktinio avilio kaip ir turim, bet ar jinai veikia? Na, Vilniuje mes turim naktinio avilio projektą, kuris dabar išgyvena tam tikrą transformacijos laikotarpį. Aš turiu minti Vilniaus gatvėje esančias savivaldybės valdomas patalpas, kuris buvo išnuomotas įveiklinimo konkurso būdu ir matyt pats pamatas, kai buvo konstruojamas tas avilys, buvo šiek tiek iš ekonominės pusės klaidingai padarytas, kai iš komercinės veiklos reikėjo finansuoti visą socialinį projektą. Tai čia matyti yra dvi pusės, kad mes naktinį avilį kaip idėją turim prigijuose ir tenais ir veiklos, ir NVO sektoriaus organizacijos tikrai rado savo vietą, darė prasmingus dalykus, bet tas ekonominis įsilaikymo faktorius ypač per COVID-ą ir per visą ekonominę krizę, na, vis privertė visą reikalą sustoti. Tai mes turim iš tikrųjų planą, ką toliau daryti ir galbūt apie tai pašnekėsim vėliau, bet tokia vieta su savo funkcija ir idėja, kuri yra jau ir išbandyta praktikoje ir apie kurią yra pavyzdžių kitose Europos sostinėse, jinai yra teisinga ir tikrai jinai bus tiesiama. Na, aš pabūsiu gal šiek tiek ir velnio advokatu šioje vietoje. Vis dėlto dabar į dabartinę situaciją žvelgiant į status quo, barai, triukšmas. Ir ar jūs pritartumėt, nu, kad visuomenė yra nuo kitokių požiūrių į tą naktinį gyvenimą ir na, tų problemų tarp visuomenės ir barų kultūros na, kyla? Jo, iš karto galėsiu sakyti, kad aš matau ir matau Vilniuje ir kitose miestuose, kad niekas nedaro nieko, kad vengtų problemų arba kad problemas neatsitiktų.
nu, prevencijos nedaro. Tiesiog, kai atsitinka problema, tada visi rašo spaudoje apie tą vieną tašką, visi kalba, tarsi čia visas miestas sprogo ir nėra racionalaus sprendimo ir tada nu, nurimo viskas ir vėliau toliau tęsim be jokios profilaktinių darbų ir prevencijos. Tai mes neturim strategijos iš vis. Nu, yra miestų, kur jį sėdi ir jį rašo strategiją. Ką mes darom naktimis, ką prioritizuojam, žinai, kaip finansuosim. O Vilnius neturi tokios strategijos. Tai man nėra surprizas, kad atsirado problemų, kur gyventojai supyko, nes jį turėjo tokių lūkesčių apie tą vietą ir tą reglamentą. Tada nu, viešos tvarkos daro vienaip, policija daro kitaip, niekas nelabai nesupranta, kas kaltas ir galų galia niekas nėra patenkintas. Ir aš manau, kad mes galim vengti, yra daug naudingų priemonių kitose miestuose, mes galim daryti Vilniuje ir apskritai mažėti problemas. Nes aš nenoriu pakalbėti vien apie triukšmo mažinimą, nes triukšmas atsitinka, kai yra kultūra. Nu, yra kultūrinė veikla, jis daro triukšmą, ne? Bet mes turim mažinti žalos dėl to triukšmo. Gali būti triukšminga čia klubas, bet kaimynams nėra problemų. Yra įmanoma daryti. Tai jeigu miestas prisidėtų ir padėtų koordinuoti ir su miestos plėtros politika nu, būtų atsižvelgta, tada aš manau, kad mes galime apskritai vengti daugumą tų problemų. O jūs, Valdai, turit na, šios problemos kokių sprendimo būdų ar koncepcijų? Na, tai ką kalbėjau pradžioje, atsakydamas į pirmą klausimą, kad labai dažnai politikai arba savivaldybė jau reaguoja į pasekmes ir iš esmės sprendžia konfliktinės situacijas. Aš turiu mintį, kai kyla konfliktinė situacija, tarkim, tarp naktinio klubo arba baro ir gyventojų. Tada paprastai ateina sprendimai atimti, tarkim, alkoholio prekybos licenciją. Arba priešingai tenais na, nutraukti kokį nuomos sutartį. Tai iš esmės savivaldybė jau bėga paskui pasekmes, sprendžia konfliktinę situaciją, kurioje natūralu yra nukentėję, kaltėjai, tada jie jaučiasi neteisingai nuskriausti savivaldybės ir panašiai. Tai mūsų pasiūlymas yra iš esmės pirmiausiai turėti labai aiškias taisyklės ir principus, kaip mieste mes ieškome to socialinio dialogo su socialinės pusiausvyros. Nes na, negali miestas nustoti 11 valandą, visi einam miegoti. Taip neveikia gyvenimas, taip neveikia nei vienas miestas, ypač miestai, kurie turi ambiciją turėti na, tą patrauklumą ne tik gyventi lietuviams, bet kad ir turistai čia važiuotų, kad mes iš tikrųjų turėtume puikią perspektyvą visam tarptautiniam kontekste. Tai mūsų pasiūlymas, iš tikrųjų, kurį ir su Marku labai, labai atidžiai nagrinėjame, pirmiausiai taikyti teritorinę pirmumo principą. Jis reiškia labai paprastą dalyką, kad jeigu gyventojai gyvena, tarkim, name, bet pagrinde, aišku, kalbam, suprantam apie senamiesčio zoną, kur mūsų yra pagrindiniai pasilinksminimo arba naktinės ekonomikos taškai, įstaigos, bet ne tik, gali būti ir nutolosiuose vietose. Tai jeigu gyventojas gyvena tenais ilgus metus, natūralu, kad atsiradęs naujas, tarkim, naktinės ekonomikos koks nors operatorius, jisai kelia nepatogumų. Ir mes siūlome laikytis to principo, kad šiuo atveju pirmenybė interesų išsaugomui turėtų būti tam, kas ilgesnį laiką gyvena konkrečioje vietoje. Lygiai taip pat priešingai, jeigu naktinis klubas arba baras veikiantis nakties laikotarpiu dirba 10-15, užtenka net ir kelis metus, ir staiga atsikelia koks nors naujas gyventojas, kuris įsimuša langą į terasą arba girdi kažkokius, yra jautresnis muzikos garsam specifiškai na, žmogus, tai jis negali reikalauti, kad štai staiga uždarykit viską, nes aš noriu miegoti. Tai tas pirmenybės principas leidžia žinoti, kad jeigu yra vieta, kurioje nuo seno veikia pasilinksminimo naktinės ekonomikos klubas, kad tu negalėsi ateiti ir pasakyti dabar viską uždarot ir nepuls čia visi šokinėti paskui tokį principą. Tai tas, jis aišku, yra kritikuotinas, tam tikros vietos gali būti diskutuotinas, bet bendroji taisyklė turėtų būti tokia. Bet žiūrėkit, na, kyla konfliktas tarp gyventojų ir na, baro savininko, ar ne? Nu, tai kaip spręsim šitą problemą, ką policiją kviesim, ar kaip?
Tai pagrindinis dalykas, kad tiek gyventojai, pirkdami turtą, tiek verslininkai, investuodami, tarkim, į naujos vietos įsteigimą, žinotų tam tikrą pagrindinį principą. Tada, aišku, kai yra konfliktinių situacijų, jų matyti niekada nepavyks išventi, labai svarbu, kaip ta konfliktinė situacija yra sprendžiama. Tai savivaldybė šiuo atveju galėtų iš tikrųjų įsteigti tokį mediacijos institutą, kuris leistų specialistam įvertinti situaciją, nepriklausomai ją paveikti, jeigu reikia, finansuoti patį sprendimą. Tai čia galėtų būti ir teisininkų pasitelkimas, jeigu reikia kokias daryti analizės, garso, triukšmo, lygio, matavimo, tarkim, mėnesį laiko, visą tai galėtų būti finansuojama iš specialaus fondų. Ir mes šiandien esam iš tikrųjų naujokai, nes mes turim pavyzdžių ir Münchene, ir Berlyne tokie dalykai veikia. Ten naktinė ekonomika yra visai, pagal miestų dydį jau pažengusi daug stipriau į priekį, bet tie dalykai yra derinami ir padaromi. Taip pat dar vienas dalykas yra labai dažnai reikalingos labai nedidelės investicijos tam, kad pagrindinė ta konflikto priežastį paprastai, tai yra triukšma, jį likviduoti. Tai yra tiesiog izoliacinės priemonės, kurios leidžia nuslopinti tam tikroje erdvėje garsą ir jisai tada aplinkiniam jau yra visai negirdimas arba girdimas tiek, kad nekelia diskomforto. Tai vėlgi savivalda gali įsteigti specialų fondą, kaip tos triukšmo priemonės galėtų būti įrengiamos už bendrus pinigus. Na ir yra dar programai pas mus keletas smulkesnių tokių dalykų. Pavyzdžiui, kaip taksi arba parūkimo vietos atskiros įrengtos, kurios paprastai, nakties laikotarpiu, kai privažiuoja automobiliai, trankosi duris, tada automobilis pajuda iš vietos ir panašiai, kuris irgi sukelia ypač šiltuoju vasaros laikotarpiu, kai langai yra gyventojams atidaryti, tam tikrą nepatogumą. Tai mes galim šnekėti apie zonavimą tam tikrų vietų, tam tikrų taisyklių, kur automobiliai, pavyzdžiui, taksi arba pavėžėjimo paslaugos surenka savo klientus. Negali imti ten nuo durų, bet konkrečios vietos, kurios leidžia šitą dalyką padaryti. Lygiai taip pat ten parūkimo arba pasišnekėjimo laukia vietos. Tai tie dalykai gali būti išspręsti, tai priemonės yra, kurios nekainuoja didelių pinigų, bet pirmiausia, jos padaro tvarką. Na, Valdas jis susimena apie užsienio valstybės, kaip gerus pavyzdžius, gal Markai, na, tu turėtum savo favorite country, kaip sakant, kuri čia būtų pavyzdys Lietuvai. Tai, žinokit, aš gal, dešimt miestuose buvau įvairiuose konferencijose pristatau Vilnių, girdėjau apie kitus miestus, tai gal apie 50 miestų esu girdėjęs ir aišku, ne viename nesurasi puikiausią tvarką, visi turi savo problemų, žinokit, dažniausiai Berlynas, Amsterdamas turi didesnių problemų nei mes turim Vilniuje. Ir jį žiūri mus kaip kažkoks brojus, kur yra gerų, mažų klubų ir viskas yra tvarkoj. Tai, aš niekada nenoriu pasakyti, kad mes būsim sekantis Berlynas. Pavyzdžiui, šito man žioškai nepatinka, nes mes nenorim būti sekantis Berlynas, mes norim būti Vilnius ir mes norim, kad Vilnius, visi kiti žiūrėtų į Vilnių ir paklaustų savo kandidatus į merus. O kada mes būsim sekantis Vilnius? Čia turėtų būti mūsų ambicija, aš manau. Tai aš labiau apie tuos minkštus dalykus kalbu, nes aš iš tos pasaulis, aš žinau vertę, jeigu Vilnius turėtų tokią reputaciją, kad čia veikia naktimis, pamažu, supraskit, daugiau žmonių žiūrės į Vilnių ir dėl dieninės ekonomikos reikalų ir norės gyventi čia ir dėl to. Tai aš vien noriu, kad Vilnius auktų ir kad žmonės galėtų ir tuomet miegoti. Čia visai įmanoma. Visiškai pritariu, bet Valdas dar įvardino labai daug priemonių, kaip ir triukšmą mažinti ir visą kitą, bet tarkim, kaip aš paprastai gyventoju, bet tai kas tą įvykdys? Tarkim, pas ką manai, ir kam skūstis, ir kas galėtų tai užtikrinti, tarkim, ir tuos lėšas skirti, kad ir dėl to pačių, kaip sakai, sienų ten, nuo triukšmo izoliavimo, Ar ten tų parūkimo vietų įsteigimą, kas šias funkcijas prisims? O dabar iš tikrųjų naktinė ekonomika yra kaip vaikas be auklės. Skirtingos institucijos, tiek valstybinės, tiek savivaldybės, ten skirtingas sritis kuruoja. Ir jeigu mes norim turėti sistemingą veikimą, sistemingą reguliavimą ir taisyklių sukūrimą, kurios tiktų visiems ir mes galėtume, kaip Markas sako, kas nori linksminas, kas nori miega, turėti tą socialinį susitarimą, mes iš tikrųjų turim turėti atskirą struktūrą, kuri visus skirtingus
požiūrius, visas skirtingas kryptis, unifikuos ir prižiūrės, kad viskas veikia. Tai mano mintis ir pasiūlymas yra iš tikrųjų turėti atskirą Vilniaus naktinį biurą. Mes turime Vilniaus kino biurą, kuris rūpinasi kino industrijos pritraukimu į Lietuvą, į Vilnių konkrečiai rūpinasi visais susijusiais dalykais nuo transporto, tarkim, nuo gatvių uždarimo iki paramos gavimo ir panašiai. Mes turime agentūrą Go Vilnius, kuri rūpinasi Vilniaus žinomumo didinimo pasaulyje, Vilniaus pristatymu ir visais kitais dalykais. Tai, man atrodo, naktinė ekonomika yra antiek svarbi sritis, kad mes turime turėti Vilniaus naktinį biurą. Tai yra atskira įstaiga su specialistais, su ekspertais, kuri turės labai konkrečias užduotis, ką reikia padaryti. Pirminė, man atrodo, funkcija, jeigu tokia įstaiga atsirastų, aš nebijoju, kad atsiras, kai aš būsiu meras, tai sukurti Vilniaus naktinę strategiją. Tam, aišku, šiek tiek reikės laiko, reikės diskusijų tiek su bendruomenė, kuri dirba dabar naktinėje ekonomikoje, tiek su gyventojais. Ir mes iš tikrųjų turėtume matyti pirmiausiai kryptį, kur mes einam, kokius tikslus keliam ir kaip sprendžiam tas pagrindinės problemas, ką jau paminėjau prieš tai, sudėliojant pagrindinius principus. Mums reikia turėti būtent Vilniaus strategiją, kurią aš pavadinčiau labai paprastai. Vilnius visą parą. Mums reikia turėti Vilniaus naktinio gyvenimo žemėlapį, kad mes aiškiai žinotume, kur kas vyksta, kad žmonės, tarkim, pirkdami tą patį būstą, keisdami jį, galėtų pasižiūrėti, kas tai teritorijoje veikia ir jeigu jiems yra labai svarbu triukšmo, tarkim, prevencija arba bendrai yra jautrus tokiem dalykam, galėtų pasižiūrėti, kad toje vietoje man tikrai galbūt nereikėtų įsigyti būsto, nes tenais veikia naktinis klubas, jis veikia daug metų ir gali būti nepatogu. Priešingai, žmogus, kuris keliasi, tarkim, į centrinę miesto dalį tam, kad turėt kuo daugiau pramogų, kad jausti naktinio vaibo visus privalumus, jisai gali pasirinkti konkrečią vietą, žinodamas, kad tenais veikia puikiai išvystytas naktinis gyvenimas. Tai toks žemėlapis, skaitmeninis, ką Vilnius iš tikrųjų labai daro, skaitmenizuoja savo visas erdvės įvairiais sluoksniais, dar vienas sluoksnis apie Vilniaus naktinį gyvenimą turi atsirasti. Taip pat mes turime kalbėti apie ryšius su, kaip minėjau, NVO, nevyriausybinėm organizacijom ir būtent Vilniaus naktinio biuro funkcija bus su šitais skirtingo lygmens valstybės ir nevalstybės tarp institucinius klausimus spręsti. Taip, kad atskira įstaiga, kuri iš tikrųjų turės labai aiškias funkcijas, turės labai daug darbo, ypač pradžioje, bet tikrai turės didelę prasmę. Markai, aš dar grįšiu šiek tiek prie tavęs su problemomis. Na, neslėpkime, kad naktinis gyvenimas dėl to, kai kuriem žmonėm asocijuojasi su viešosios tvarkos pažeidimais, padauginamo alkoholio, toliau smurtavimo, bet ar mes turim priemonių, kaip nuo šiuos klausimus išspręsti? Jo, visų pirma, supraskim, kad nėra taip, kad žmogus, kuris išeina po 10 valandos iškart daug alkoholio vartoja, gali narkotikai ir daro nesąmonės ir tada vairuoja savo BMW į autobusų stotelį. Nu, tiesiog taip nėra, didelį daugumą žmonių tokius dalykus nedaro, ypač ten, kur yra kažkokias papildomas kultūrinis veiklos, pavyzdžiui, yra ten muzika, yra tam tikra bendruomenė. Ir tada elgesys yra geresnis. Ir mes pastebėjom, visi žino, kad jeigu, pavyzdžiui, Frankfurte prie stoties yra baras ir jis neturi savo viziją, neturi savo kultūros, neturi savo bendruomenį, jis tiesiog baras tiems, kurie nori gerti prie stoties. Ir tokiame bare tikrai atsirastų problemas. Tai mes nenorim pasakyti, kad turėtų būti visur mieste kuo daugiau barų. Mes norim pasakyti, kad visur mieste turėtų būti kuo daugiau įvairovės, kultūrinės veiklos ir ta savaime numalšina daug problemų, kuris surasti gal Rygoje, Budapešte, Amsterdame, jį turi tą problemą, kad neprižiūrėjo situacijos ir ten atsiranda vieta, kur žmonės vien geria alkoholio ir tada ieško muštynės. Ir mes tikrai nenorim tokių vietų Vilniuje ir yra būdų vengti tokių problemų. Tai. Valdai, na, mes gal grįžkime prie tos naktinio avilio vis dėlto. Ką keistum na naktinio avilio koncepciją? Na, tai naktinis avilys, akivaizdu, turi būti būsimo Vilniaus naktinio biuro
vieną iš svarbiausių užduočių. Ta prasme, šitą projektą koordinuoti, jį stengtis kuo labiau panaudoti ir įveiklinti. Tai dabar mes turim tą padėtį, kaip minėjau, kad po poros metų veikimo tiesiog bankrutavo operatorius, užsidarė ir didelę paniką, iš tikrųjų, reikia pasakyti, kilo mieste. Tie NVO sektoriaus segmentai, kurie dirbo su ta pačia prevencija, narkotikų, alkoholio vartojimo, su patyčių prevencija, jie glaudėsi naktiniam avilyje, darydavo savo renginius, organizuodavo mokymus įvairiems sektoriams. Ir iš tikrųjų dabar tenka atsakinėti klausimą, koks likimas bus šitų patalpų. Tai pagrindinį mitą arba pagrindinį tą gandą, kuris mieste sklando, kad savivaldybė ruošias privatizuoti šitą pastatą, Vilniaus gatvėje buvusi žinijos draugijos pastatą, galiu paneigti, tikrai mes turim ir šiandieną politinį sutarimą, kad iš esmės savo funkciją ir funkcionalumą šitas pastatas tikrai turėtų tęsti. Tai tik tai iš tų klaidų, kurias minėjau, reikia labai aiškiai pasimokyti ir kas yra skirta komercijai, tas lieka komercijai, kas yra skirta socialiniam reikmėm ir funkcijom, tas turi būti būtent tęsiama ta linkme. Tai Vilniaus naktinis biuras bus iš esmės šito naktinio avilio operatorius, kuris leis pirmiausiai koordinuoti visą veiklą NVO sektoriaus organizacijomis tenais, pats vykdys tam tikras iniciatyvas, na ir užtikrins visą funkcionalumą ir visas kitas administracinės prievolės. Lygiai taip pat patalpos, kurios komerciniai bus veiklai skiriamos pirmame aukšte, konkurso būdu, jos vėlgi bus, na, paleistos į komerciją, bet su tam tikrais įsipareigojimas, kas tenais turi būti. Tai ten turi būti ne tik tai komerciškai veikiantis ten baras, bet jo socialinės funkcijos, veiklos, įtraukiant jaunus atlikėjus, leidžiant jiems tenais ir repetuoti, ir kurti, ir pasirodyti. Na, kitaip tariant, kultūrinė veikla, pagal mūsų suprantamą pavyzdį, būtų tenais vienas iš privalumų. Taip, kad naktinis avilys tikrai turi ateitį tame, kad tikrai savivaldybė negali palikti nuo šaly veikti savarankiškai. Savivaldybė tame turi dalyvauti, nes na, taip jau yra, kad miestas yra atsakingas už visas rytis, meras yra atsakingas už viską, ypač kas įvyksta blogai. Tai tam, kad neįvyktų blogai, iš tikrųjų mes dabar turim sustatyti visą modelį taip, kad jisai veiktų. Ir na, čia šiuo atveju, man atrodo, didžiausios klaidos jau yra išbandytos praktikoje, išmoktos ir naktinis avilys, naktinio Vilniaus biuro koncepte tikrai turi šviesią ateitį. Na, dar pakalbėkime apie saugumą iš tiesų. Man atrodo, kad naktinis gyvenimas vis dėlto žmogus asocijuojasi su to, kad na, jisai nori jausti saugus ir gatvėse ir taip toliau. Tai gal, Markai, kaip tu matytum, kaip padaryti tą miestą saugesnį naktį? Jo, čia yra gal karščiausia tema dabar tarp mano kolegų kitose šalyse, ypač dėl smurto prieš moteris ta tema. Yra mano geriausias pavyzdys, klausimas buvo apie geriausią, tai šioje srityje geriausias pavyzdys yra Bristolis. Mes labai gerai draugavom su Bristolio naktinė merė, nes jai patinka ta pati muzika kaip aš, tai mes turim gerą ryšį su Bristoliu. Ir ji atėjo irgi iš renginių pusės į valdžią, į savivaldybę. Tai jos socialinės reklamos yra pavyzdingos ir ten idėjos jį jau ištyrė Anglijoje, žinai, jį padarė visas tas tyrimas, kas veikia, kas ne, koks šūkis veikia, kas ne, ir sukūrė pavyzdingą kampaniją. Tai yra ir jį turi net įrodymų, kad veikia tas kampanijas. Tai mes galim tiesiog draugauti su Bristolio, pasiimti jų geras idėjas ir gyvendinti drauge ir Vilniuje, aš manau. O Valdai, kaip tu papildytum, kaip padaryti Vilnių saugesnį? Tai tas saugumo jausmas arba saugumo nebuvimas, man yra vienas iš tų mitų, kai mes kalbame apie naktinę ekonomiką. Visi įsivaizduoja, kad tai, kas viskas, kas vyksta naktį, tamsoje, jau savaime yra nusikaltimas, dominuoja kriminaliniai dalykai visame kame. Tai dominuoja ir tai vyksta blogai, kai nėra aiškių taisyklių arba kai yra viskas paliekama savieigai.
Tai va čia yra pagrindinis skirtumas, kaip daug kas įsivaizduoja, kaip iš tikrųjų yra. Jeigu tu nekreipi dėmesį šitą sritį, palieki savygai, kaip viskas vyksta, tada atsiranda problemos ir saugumo, ir ekonominio skaidrumo ir panašiai. Tai dėl to mes labai tikslingai einam į šitą lauką, į šitą temą ir čia norim padaryti aiškias taisyklės, kurios leis turėti aiškias žaidimo principus ir įspręs daugelį problemų, tame tarp ir saugumo. Nes saugumas naktį tai yra savaime. Blogiausi dalykai dėja atsitinka naktį, bet jeigu jie yra reguliuojami ir jeigu jie yra tinkamai prižiūrimi, tai tuos problemas yra išsprendžiamas. Tai vėlgi, saugumą mes suprantam ir per prevencinės priemonės, aiškinant žmonėm, kaip tas pačias blogiausias visuomenės dedamasis reikia spręsti. Tai mes kalbam apie seksualinio priekabiavimo prevenciją. Markas sakė smurtą prieš moteris, taip, prevencija. Mes kalbam apie živ testavimo dalykus, mes kalbam apie bendrai kovą su neapykanta ir panašiai. Tai šitie dalykai iš tikrųjų yra apima saugumą plačiaja prasme ir naktinio biuro visoje strategijoje ir visuose tiksluose bus būtent saugumas pagrindinė dedamąja. Pirmiausiai, paneigiant tuos stereotipus ir sustatant aiškias prevencinės priemonės, kaip su tuo dirbama, kaip yra informuojama visuomenė ir kaip yra galiausiai matuojami pokyčių rodikliai. Na, kad ir kaip būtų gaila, visada laikas baigėsi. Na ir paskutinis gal apibendrinantis klausimas Markui būtų, na tai trumpai, kaip vis dėlto tu įsivaizduoji, kad, na, išjudintume tą naktinę ekonomiką Vilniuje, kad būtume tas number one Vilnius. Jo, tai yra vietos pasaulyje, kur atsirado stebuklai, pavyzdžiui, Kingstonas Jamaikoje, mažas miestas, skurdus, bet iš to išėjo reggae muzika, kas yra vienas iš didžiausių žanrų pasaulyje. Bjork iš Islandijos išėjo, mažas šalis išėjo ir visi žino, kas yra Bjork. Tai ten, kur šiek tiek valstybė padeda, bet ir netrukto, gaunasi magija. Ne? Ir visi mes svarstam, kaip padėt, bet netrukdyt. Ir aš manau, kad Vilniuje mes turim šiek tiek labiau padėt. Nelabai trūktum Vilniuje, mes turim tą pliusą, bet mes turim ir padėt, nes be jokių veiksmų iš savivaldybės, aš manau, mes tiesiog vien turėsim bedų ir prarasim daug talentų. Ir Valdai, na, tai vardink savo naktinės ekonomikos Vilnį programos. Na, galbūt mes šiandien šnekėjom daugiau apie tas problemas, apie stereotipų paneigimą, bet ką Markas šiek tiek užsiminė, mes pirmiausiai turim matyti naktinę ekonomiką kaip didelę perspektyvą ir didelių galimybių temą. Būtent taip aš matau naktinę ekonomiką, kad į Vilnių gali tiesiog atsikelti vokietis arba britas, kuris turės labai aišku tikslą, gyventi čia, nes čia yra smagu kurti, yra daug vietų, kuriuose galima groti, nemokamai groti, įtraukinėti publiką ir panašiai. Tai gal iš to išauks kokia pasaulinė roko žvaigždė, kuri garsins Lietuvą. Mes turime savo vienaragių bendruomenę, kodėl negali būti muzikos vienaragių bendruomenė. Tai visų pirma, kalbame perspektyvas. O kad perspektyvos taptų realybę, iš tikrųjų mes turime pirmiausiai turėti kompetencijų centrą. Ir tai yra Vilniaus naktinis biuras, kuris tikrai, manau, pakeis visą supratimą apie tai, kas yra naktinis gyvenimas, kas yra naktinė ekonomika ir visą tą sugyvenimą, kurį dėja šiandieną turim kartais komplikuotą. Tai ačiū labai žiūrovams, ačiū diskusijos dalyviams. Tik noriu pabrėžti, kad ši diskusija buvo politinė reklama, kuri apmokėta iš TSLKD Vilniaus politinės kampanijos sąskaitos. Ačiū. Ačiū, Paulinai.